Na tai ką, sveiki visi, sveiki sugrįžę į dar vieną Roblox'o video. Aš šiandien žaisiu Pet Simulator X. Šiaip antrą kartą kokį žaisiu, jo. Nu ir pažiūrim description'ą, tai aprašymą šio žaidimo. Tai earn coins, gauti pinigus, atidaryti kiaušinius, collectinti arba kitaip gauti petus, gyvūnėlius, enchantinti ir upgradinti savo petus, atsirakinti pasaulius. Aiškus jos atreidinti petus ir dabar rašo, kad yra beveik 1000 petų žaidime, tai tas yra nice. Na tai ką, nieko nelaukus, einame žaisti. Tai koks čia naujas update'as April Fools baigėsi, supratau. Nu gerai, opa, aš jau petų turiu. Preston Glow Roxy ir Easy, aš tą petą kažkur namimo taip užsivadinau. Gerai, ką čia daryti? Aš net neturiu idėjų, ką man čia daryti. Hoverboardai? Ai, čia turbūt manyčiau reikia eiti su šiais petais ir paspausti šitų pinigėlių. Ir po to žiūrėti, kaip jie daužo, valgo tiksliau šitos pinigus ir jums duoda juos. Nuostabu. Ko šie centus renko, einam prie šito kreito kažkokio, va, 2000. Ai, čia po vieną petą, tai davai, čia pridedam visus, žiūrėkit, kaip jie čia daužo su galva, nu jo, kubiniai petai daužo dėžę, ir už tai gauni pinigų. Puiku. Oi kai pinigus generuoja, eik tu savo, aš turtingas būsiu, čia dar susirenkam biški pinigėlių, o deimant. Tūkų gavom iš viso. Mane žaidimas nubu vadina. Eiktų savo. Nu, aš ir esu nubas, aš naujas žaidėjas ant šito žaidimo. Gerai, taip. Kur čia kažkas? O, dovana. Einam pasim dovanos. Gerai, greitai ten. Gerai, vienas. Dedam visus ten. Ai, gerai. Vienus. Va, visi eikit man šitą pinigų dėję, pinigų dovaną darykit. Kaip jie ją daužo, eiktų savo čia pro. Nu ir dabar būčiau dėkingas, jeigu paspaustumėt prenumeruoti ir like mygtuką. Tai jo, kaip ir čia sakė, kad reikia kažkokias pasaulius atsirakinti, tai jo, 10 tūkstančių kitas pasaulius. Tai čia kažkokie šitų deimantų, eikit man deimantų parnešti. Vak, pažiūrėkit, čia greičiau ne petai, o žinot kas, to aš jums parodysiu. Čia grinai kažkokie zuikiai, jūs pažiūrėkit kaip jie straksi, čia grini zuikiai, ne petai. Gerai, žodžiu, reikia, taip, kas yra, teleportai, shop town, tai čia kur dabar esu, tai teleportuojamės į shop. Opa, čia kažką su manim treni nori, nu duok man kažką. O, va mes apie tai kalbam, duok, ačiū. Jojo, duok man šitą, man visai padėtų. Iškai, mausas 36 milijonai, nu čia rašo pagal tokį skaičių, tai reiškia, kad čia bus geras. Eik tu savo nedavė, nu come on. Uik tu, kok šitą žmogų šią petų turi, mythical, legendary, eik tu savo kokie čia pasi. Rank rewardai, gerai, čia negaliu pasimti, kas čia, o pet collection, čia tipo tiek daug. Petų yra, eikit jūs savo. Gerai, dabar, kiek aš turiu pinigų, 3000, tai man rodos, einu atidaryti šitą kiaušinį. Arba ne, pasitaupysiu iki 9000, nes šiai galiu gauti gerų petų, kaip matau. Visus greitai prie dovanėlės nusinčiam. Eiktų savo, pažiūrėkit, kaip jie speedrunina. Eiktų savo, ten tiek daug šitų deimantų yra, nu, bet čia VIP, tai ne, kažkaip gal ne. Va čia dabar šita, aš čia turbūt vienintelis čia vaikštau, ne čia visi. Ai, čia nerašo, kiek kas turi. O, redi. Gerai, ačiū. Ką man čia davė? Pinigučių. Opa. Skaniai, pinigai labai gerai. Kai čia renkamės tiktais gerai. Jau. Aš jau 184 000 turiu, nors aš turėjau tiktais 3000. Gerai, einam pirk petų turbūt. Eiktų savo, ten tiek daug šitų deimantų yra, nu bet čia VIP, tai ne, kažkaip gal ne. O čia dabar šita, aš čia turbūt vienintelis čia vaikštau, ne čia visi. Ai, čia nerašo, kiek kas turi. O, redi, gerai, ačiū. Ką man čia davė? Pinigučių. Opa. Skaniai, pinigai labai gerai. Kai čia renkamės tiktais gerai.
Jau. Aš jau 184 tūkstančius turiu, nors aš turėjau tik tais 3 tūkstančius. Gerai, gerai, einam pirk petų turbūt. Gerai, turbūt ir nu, kitą areną atsilaikys. Ne. Kažkaip gal ne, ačiū, gal kažkaip nešvaistysiu, gal kažkaip geriau nueisiu. Gerai, imsim, nu gerai, duok man kažką, prašau. Nu, nieko neduodi, nu ir nereikia, gerai. Gerai, duok, sknuok man, duok, nu, gerai, neduodi, tai tada nereikia. Gerai, taip, perkam šitą. Taip, ir ką gaunam, ir gauname golden cow, turbūt geras, man turbūt čia tikrai geras, nu gerai, ne, atstok žmogau, vis tiek nieko neduodi. Gerai, dar vieną atidarom, ir gaunam. Čia turbūt viskas yra man dabar gerai, žymiai geriau negu šitie. Čia jau faktas, aš jau tą tikrai žinau. Taip, ir dabar... čia rašo basic, nu čia biški basic gaunu, tai čia nieko nelabai gerai. Vėl basic, man rodos, kokia čia yra, kaip man pažiūrėti, aš net rėritis, nežinau kokia čia būna. Vėl basic, duokit man bent rėrą, jeigu bent tokia čia yra. Nu, kažkaip nelabai. Nu, come on, vien tik basicus gaunu čia. Jo, žiūrėkit, aš gaunu tą 15. Nu, aš noriu va šitą gaut, tai man kaip tik būtų, nu kaip tik aš jums sakau. Gerai, taip, aš, o, ready, pasiemam. Ir vėl, ką mes gaunam jo, ultra lucky boost. Gerai, net nežinau kaip tai panaudoti iš viso. Ai, dabar aš gavau kažkokį efektą, tai... Nu, tai dabar jau tikrai einam pirkti, nes jau taip apsimoka. Dabar laką padidinau. Turiu daugiau šansų kažką geriau gauti. Tikiuosi, bet kažkaip tai nelabai man veikia. Ai, čia kažkoks skemas, gerai, leiskit man inventorį savo atidaryti. Oi, kiek aš čia daug čikenų, keu turiu, o pigi, oi, kiek aš... Nu, gerai, atsiprašau, ta jūsų man jau kažkaip nelabai bereikia. Taip, imam... Jo, čia turbūt aukščiausi, o čia yra žemiausi. Tai gerai, imam visus šitus. Va, viskas, va dabar jau dabar biški stipresnė esam. O, va, ką aš noriu matyti, gerai, dabar galime eiti į kitą areną. Tai čia dabar buvo miesto šita arena, a ne, va, žiūrėkit. Oi, kiek čia daug pasaulių, oi, kiek jų čia daug. Gerai, taip, ne, turbūt gerai einam. O čia, atidarykit, ačiū. Aš jau galiu ir kitą skipinti, tai gerai. Biški greitai pasiemam čia greitai pakeliui mes čia pasimsim. Kas čia toksai upgrade, ai čia upgrade'in galima. Ai pamiršu, kad čia pinigus reikia dar susirinkti. Gerai, čia dar, jie tai išdaužo, nu bet galėtų ir surinkti. Gerai, ačiū deimantukai, kaip skaniai. Kaip labai gerai. O, bonusą dar gavau, nu iš viso profas esu. Aš toks profas. Gerai, gal kažkaip man nebenuba. Ne, kažkaip nenoriu. Gerai, taip, imam šitą dovanėlę. Kodėl man neleidžia jos paspausti? Kodėl? Gerai, čia man biški lagina, man tas nepatinka. Turbūt įmanoma visus petus vienu metu ant tokių pinigų uždėti, nu bet aš nelabai moku. Gerai. O, kaski čia? Ai, čia seifas, imam greitai. Jo, kažkokie petai gali sudaužyti visą metalinį seifą. Realistiška, ką aš galiu jums pasakyti. Šiaip tai tas seifas jau atidarytas, aš nesuprantu, kam jis tą metalą daužot, nu, logika. Šitas žaidimas tikrai padarė gerą darbą, nu padaryti satisfying rinkimą. Jūs pažiūrėkit, kaip čia satisfying yra vaikšinėti rinkti šitus pinigėlius. Jo, labai gerai, renkamės tik tais nubas. Nu gal ne kažkaip, aš profas esu, čia turėtų prorašyti. Ne, aš jokauju, nu jau galit greičiau uždaužyti tą seifą. Nu, neliko 1000 ir jau va. O! Puiku. Einam į kitą pasaulį. Čia koks pasaulis buvo, toj pažiūrėsim.
forestas. Gerai, eisim dabar į kitą. Jo. Gerai, darykit, leiskit. O, va. O, jau kitur esam. Gerai, ką čia mes gero turim? Nežinau, kol kas viskas taip pat. O, čia jau kažkas naujo. Eikit, pažiūrėt, kas čia naujo. Čia 90 tūkstančių. Čia tik tais biškelį užtruks. Jo. Čia belė, kiek petų turiu. Nu, čia net nėra tiek daug, nu, bet... normaliai. Čia hoverboardas, neturi čia probuksais. Gerai, kas čia, nu, bet... jo, kietai. O, ready. Gerai, duokit man. Kas čia, pinigų maišiukas, kas čia gavau... triple damage. O, labai gerai, dabar greičiau sudaužysime šitą skrynę. Labai bus gerai. Na va, jau starteris, labai gerai. Pala, aš norėsiu grįžti į šopą, pala, gal einat teleportu. Ai, aš nesu. Oi, net nebandykit sakyti, kad man viską reikės grįžti atgal. Net nebandykit to sakyti. Oi, kai čia sprogo, kai čia... bet čia kietas žaidimas yra. Toksai chill grindinimo žaidimas, gerai. Susirenkam. Tuo tarpu čia padedam tą, tagu jie čia renka. O aš einu pažiūrėt, kas čia yra. Fuse pads. Ai, tipo sujungti ir padaryti į vieną stiprų. Supratau. Tada galime tai padaryti, taip. Ir... oi, čia biški brangiai. Bet verta, tikrai verta. Gerai, čia sufiuzinsimės viską. Tai va čia. Ir padarysim vieną labai gerą. Taip, aš jor. Va, jūs pažiūrėkit, kai čia spindi. Jo, pažiūrėkit į šitą Sofiją. Eik tu, kai jinai spindi. Jo, labai apsimokėjo. O, ir čia mane pinigėlį laukia. Pažiūrim, kai greitai. Gerai, biški lietai, nu bet ką jau padarysi. Bet pažiūrėkit, kai kietai atrodo. Jo, čia tikrai kietai atrodo, apsimokėjom. Kur mano kiti petai? Ai, aš juos jau sufiuzinau į vieną petą. Gerai, čia biški labai neapsimokėjo. Nu bet ką jau padarysi. Tada pasiėmėm šitus pigi. Va, ir dabar galim eiti atgal. Vargti. Ne, tai žinot, gal aš kažkaip nevargsiu. Gal aš kažkaip geriau... nusipirksiu šitą hoverboardą, šitą skraidančią, nežinau kaip vadinas lietuviškai, šitą skraidančią lentą. Jūs pažiūrėkit, kaip aš čia greitai atvariau čionais. O jau kiek čia daug petų atsirakinau. Gerai, imsim turbūt patį brangiausią. Gerai, imam šitą. Jo, žiūrėkit, čia šito neįperku. O šitą įperku, nu tai ačiū. Nu, ką gaunu? Ir aš gaunu golden fishą. Turbūt geresnis negu ką turiu. Po to atidarom šituos kokonut kažkokį kiaušinį. Ir gauname šarką. Kietai. Po to atidarom vėl ir gauname vėl šarką. Po to nebeįperkam. Po to šitą darom. Gal nebuvo geriausia idėja to daryti. Nu, bet gauname blue fish. Ir po to atidarome šitą. Ir mes gauname. Ir gauname. Šitą golden lamb kažkokį. Gerai, tada šitos nusijimkim. Šitie jau nelabai geri. Užsidedam šitos. Jo, šitie. Jo, šitie žymiai geresni. Oi, čia. Čia 90, aš manau, reikia man orientuotis į šitą skaičių. Tai čia blogas pasirodo. Nu, bet šitie vis tiek geresnis šitą. Nu, viską, susirinkau savo armiją, spawniname šitą hoverboardą ir varom toliau pinigėlių kastis. Nu, žiūrėm, kiek dabar šito seifą sudaužys. Oi, kaip čia daužo, uiktu, oi, čia jau gerai daužo, oi. Va, iš karto, nu, aš jau sakau, gerai, dabar susirinkam šitą dėžutę. Čia turbūt iš karto paims ją, aš jums sakau. Nu va, pažiūrėkit, kokį čia gerą armiją susidėjau, po to va šitus va ten va, paimkit, va, daužom. Nu va, klausykit, kaip čia greitai viskas, skaniai. O, ready, atidarom, kodėl gi ne.
Ir mes gauname Free Gifts Masteries Now Level 4. Kad ir kas tai yra, gal turbūt gerai. Gerai, čia yra upgrade'ai. Dabar mes upgrade'insim kažką. Ai, Orbs Reach. More Diamonds, Pet Strength, Pet Speed, 5 more storage. Man rodos, darom daugiau storage'o ir daugiau mes nieko nebeįperkam. Na, ir dar šitą užsiapgreidinam, kad du stipresni mūsų petai būtų. Nu va, dabar galim eit toliau mes grindin. Jo. Man labai patinka tas sprogimas ir va toks BOOM! O, treidinam, nu gerai, aš tau duodu šitą, tu man duok kokį. O, va čia tai toks labai geras reidas. Jojo. Nu kodėl tu cancelinai, aš tau tokį treidą gerą pasiūliau. Nu jisai daug prarado, 100%. Aš net nepastebėjau, kaip aš greitai susirinkau vieną milą. Gerai, galime įti į kitą areną turbūt. Jo, ai čia šitas. Kokia čia arena, čia atrodo kokia kasykla, mainai kažkokie. Taip, ir mainai, atspėjau viskas, aš profas. Gerai, kas čia? Čia tokie pinigėliai, gerai. Daužykit. Daužo. Na va, va taip va, gerai. Dabar žiūrim, kiek šitos arenos, kaip galim sakyti, pasaulio. O, make rainbow pets. Nu bandom? Gerai, rainbow. Jo. Aš turiu 13 šansų. Nu, I mean, aš tikrai pabandysiu. Jo, pavyko. I failed. Regis, aš ką tik sušvaičiau 400 šitų gemų. O palašpė. Aš ir petą dar praradau. Aš tokį skemą ką tik gavau. Man nerašė, kad aš prarasiu petą. O gal rašė, aš nemačiau. Praradau vieną į savo geriausių petų. Nuostabu. Tiesiog puiku. O, čia dar kažkokie achievementai yra. Kietai čia gauni gemų, kas yra gerai. Masterį, po to čia kažkokie masterį būstai, nežinau. Ir exclusive shopai čia, kur visi yra gimpesai. Supratau, hoverboardą jau turiu. Kas šitie masteriai, įdomu man. Paškui komentarus, kas yra, aš net neturiu idėjų. Čia turbūt kažkokie perksai, kur ant petų užsideda. Nežinau. Oi, čia tai jau didžiulis seifas. Šitas jau čia jau rimtukas. Nepasiduosiu aš gal kažkaip. Ir. Nu kurmitu. Kažkaip man nelabai sekasi su to rainbow padarimu. Gerai, čia biški daužo. Kongresio yra neaptubeis. Opa! Super, dar 5000 deimantų, nu iš vis fainiai. Žiūrėkit, mano kubiniai petai jau beveik sulamdė metalinį seifą, jis pažiūrėkit, kai sulamdėtas jis dabar. Nu, puiku. Nu, ir susirenka mūsų uždirbtus pinigus, gavom tikrai labai daug už iš to vieno seifo, tas yra labai gerai. 1, 2, 3, 4. Va, dabar ten visi tagu eina. Aš jo darbiškį susirinksiu. Ta, atidarysiu ir turbūt grįšiu atgal apsiprekint, nes jau kažką turbūt geresnio tikrai įpirksiu. Na va, viskas, dar šitos pasiemam. Ir jau eisim pirkti petukų. Gerai, taip, redeeminam, ką gaunam. Ogi gaunam vėl ultra lucky boost, kas yra tikrai gerai. Man jau kaip tik reikia, jau biši gemų atgavom. Tiksliau daug atgavom, kiek aš čia dar daug jų palikau. Nu nieko, toj mes susirinksim. Va taip va, va dabar važiuojam į šopą. Turbūt bus atsirakinęs dar kitų tipo egų. Ir tai bus labai gerai. Taip, žiūrim, va čia. Šitie 3 milijonai neįperku. 1,5. Aš nemanau, kad aš pirksiu. Aš geriau pirksiu va šitos už 300. Ne, aš pirksiu va šitą. Už 900k. 90 tūkstančių. Ir ką mes gaunam? Ir mes gaunam Golden Shark'ą. Kietai. Po to mes imsim. Imam šitą. Ir mes gaunam
Mes gaunam orange kažkokį kažką. Nepamačiau, neperskaičiau. Ir mes vėl gaunam bulių. Okei. Ir dabar mes nieko jau nebeįperkam. Pažiūrim, kas čia dar aukščiau yra. Taip, greitai, kilktu. Taip, trading plaza. Negaliu aš įti ją. Milijonas deimantų. Nu gal ne kažkaip. Neturiu tiek. Ir kad ir kas tai reiškia, gerai. Gerai, dabar man rodos, kas čia? Top players worldwide, ką šis šneku, gerai. Taip, this server. 3125 trilijonai. Nu, supratau. Čia žmonės spėlė, kiek pinigų turi. Gerai. O dabar, man rodos, toliau einam gauti pinigėlių. Taip, dabar mums reikia mūsų gitos petų susidėti. Nu, no pets. Šitą. Ir va šitą geriausią susidedam. Ir dabar būsim labai, labai geri. Iš karto einam prie seifo. Kaip ir tradiciškai testuosim. Gerai. Tuo tarpu, kol jie čia griaus, aš eisiu. Apsiapgreidinsiu. Jo, čia galima apsiapgreidinti. Aš visi gemų turiu. Ne, čia fjūzinti. Fjūzinti aš kažkaip nenoriu. Dabar aš noriu va čia nueiti. Gerai, ką mes apgreidinam? Pet strengtą kokį. Pet speedą galim uždėti. More storage. Ne, kam aš to? Koks storage'as nelabai rūpi. Taip. Ne, flare speedo man nereikia. Aš hoverboardą turiu. More diamonds dedam. Ir dedam orbs reach. Vėl orbs reach. Ir dedam, nežinau, nieko nededam, taupomės. Jo. Gerai, dabar šitą dėžutę. Ui, kaip čia daužoje. Nu. Bum. Jo. O taip va, šauniai dabar va čia va. Ir bum, daužo. Ir bam. Dabar čia mes. Ir bandysim iki kitą pasaulį. Nu koks čia kitas pasaulis, čia tas pats pasaulis, tik tai čia vartai yra, nu žodžiu, tarkime. Gerai, taip, po to šitą skrynelę atidarysim. Jo. Va taip pat čia daužo. Opa, vėl šitas didysis seifas. Jo, čia tai, tas tai geras. Daug pinigų duoda. Ar jau galėsi pirkti? Jau turbūt jo. Nu ir bum. Va. Galiu aforvidinti. Dabar einam čia. Bam. Va. Dabar esam šitoj kažkokiam ledynmetį. Čia nieko neatsirakinam. Okei. Ir vėl turim tą seifą. Gerai, kiek čia jisai turi? Jau 700 tūkstančių. Vis gerėja. Tas labai gerai. Kas šitam namelį gyvena, nieks negyvena. Nu, supratau. Jūs norim man pasakyti, kad 200 robuxų 400 tūkstančių diamondų. Gerai, čia biški jau čia per daug. Gerai, o sprogo. Va, taip va. Kaip čia skaniai viską susirenkam. Labai satisfying. Taip. Va, čia taip va ir va taip va. Va. Gavom milijoną. Tai jo, turbūt jau viskas. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Man šitas žaidimas tikrai labai patiko. Tikrai bus daugiau video. Ir toksai labai smagus grindinimo žaidimas. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Būtinai pasvastę prenumeruoti ir like mygtuką. O dabar sakau jums ate.